robe. Aha, žinai. Na. Bet tu manai, kad jis filmuoja tavo, ne? Jis filmuoja, jo. Filmuoja, bet GoPro apie šnipą. Mentališkai tiek, žinai. Ką tu gali padaryti? Jo, ai, tiesa, čia. Išjung man Wi-Fi ant Bluetooth. Manai, tokia. Bet nieko. Valysim per ten, žinai, kur aš turštinu filmuoju, tu nusivalo. Bet jas reikės praleisti žmonės į priekį visus, kada važiuosim per. Ar ne? Kelta, nes čia, žinai, jamas. Kaip ir važiuosim per sunkius važiavimus. Ir čia gal reikia iš... Čia gerai, dabar pagausim ant kameros tą visą. To go? Daryt nuotraukas? Aha, ar ne? Aš galiu, yes. Should have been coming from. How about a radio check on the short way? I hear you perfectly well. How about me? Чеси было вдруг, прежде чем я успел съесть неку. Добро не съесть его блок. Roger, reach loud and clear. Roger.
This is Vire. This is. Look at my map. It looks to me to just continue on to the left. This is. Cell phone radio. This is Vidas. Can you hear me? Copy. I've got my installed Dave. Chris, Chris? Dave. He got Dave. So we don't have you. Dave, can you hear me? Reikėtų pasakyti, Maikas. Paklausk, ar man turi help ar ne? Na, jisai važiuoja. Važiuoja, čia nėra sunku. Nu tai va. Čia gali būti įdomu, žinai, tas kanjonas. Kaip šitą step jam, Maikui, užpakalį manęs, įdomu. Nu, jisai not concerned right now. Jisai būtų sustojęs gal. Ir neilgai mes padarysim. Fragmentą. Mažai fragmentas yra gerai, nes vis visai daug. Didžiausiai, žinai, tas failą neįmanoma aplauninti. I think we're good. Probably one of the seriously one of the more spectacular roads I have taken. What about you? Like yes. Yes. No question about yes, it. Yes, you know, with the colors agree. And everything. The get? I agree. Lietai galima turbūt važiuoti, ne? Mano Toyota laisvai pravažiuoti. That's really beautiful. Say that again. This is really beautiful. Turbūt negirdi. Čia iš kur ką tik iš kur nesinori fotografuoti, čia irgi toks gražus kelias.
Negi jie manęs negirdė, žinai, aš nesuprantu. Oh my gosh, this is gorgeous. Mano gerai, žinai, radija veikia, nu aš niekaip... Gal su jais kažkaip nesuderino visi kiti, kai tave girdė, bet irgi niekas nerespondė, mažinai vidai. Yes, we can stop for pictures. You know? I've got a vehicle behind. Never mind. Jie negali manęs girdėti. Jie negali, jie negali girdėti. So it's okay. Čia Dievas sakė, he can see here. Yeah, loud and clear, yeah. Okay. Šitą sistemą elektrinę reikia perdaryti. Tai bus šeši, sistema elektrinė šeši. Did I say something more? Maybe just that, you know. I think I did more, you know, things that I needed to do in energy, but maybe I'm wrong. Ai, instaliuoti ant savo iPhone'o vėl reinstaliuoti, žinai, tą application, kuris su šito jungtis. Septyni. Atsiminsiu visus, aš manau, kai pradėsiu atvažiuosiu, žinai, atsiminsiu visus. Galim būti užrašyti, gali man užrašyti galbūt? Čia gražu. Jie, taip pat rapuoti, ne? Taip, jisai įlysta mai, žinai, skylę. She's taking pictures of you. She's busy taking pictures. Of you. Nieko neišgirdo, ja. Vėl. Well, jie tikriausiai norėjo, žinai. No, jie negirdėjo, nesprato. Jie suprantu, bet jinai tą dalyką pasakė mums, nes, žinai, aš pagiriau, kad labai gražus kelias, vienas iš gražesnių, tai jinai gal nieko ir negirdė, but I'm pretty sure kad jinai, she's excited. That left? Norisi važiuoti, ne, didi, dėl to, kad tada iš vis neturi jokio, taip sakant, jokio neturi, taip sakant, blemu, čia kokios solos. Oh my gosh. Iš vis tada jautiesi su vienas su gamta, kai važiuoji su dviračiu. Arba eini